Sveiki atvykę į Velopik 500 į Cable Park 313, kur šiemet startuos būtent šis renginukas. Virš 400 dalyvių, čia jau pasiėmėm numerius, todėl keliaujam ruoštis. Kaip turi atrodyti dviratis, kaip neturi atrodyti. Bananom. Ne. Juokis, pompa, tos svolius astrasų. Ne, tyliu, viskas tyliu. Ne, pažiūrėkit, kaip blizga. Ką dėjom? 80 km šiandien mūsų laukia ir sustiprinta Velnių delegacija šiandien, naujas irgi narys Martynas, tai mūsų juodasis arkliukas realiai. Po 6 random dalyviai paleidžiami, visoks miksas buvo šiandien leidžiamas. Na, iš Misiškių pirmas Martynas, 19 beje šiandien finišavo, tai puikus rezultatas jo. Vakarėlių siela Jonas, jį paleidom antrąjį. Tuomet Dovydas buvo paleistas, neblogai irgi, labai neblogai, 49 vieta šiandien. Puikus tikrai rezultatas. Na ir galiausiai laikas startuoti man. Kotletai važiuojam! Giedrius Vienuolė Čenkus duoda startą ir iš karto puolam. Tai mane paleido beveik valanda nuo pirmųjų, kurie buvo paleisti. Tai tikrai priekyje yra daug dalyvių. Galiu vytis pafilmuoti daugelį jų. Tai šioje grupelėje mačiau už nugaros kaip lyg ir 1 ar 2 nariai, kurie tikrai galėjo kartu pasilaikyti ir pasilaikė. Tai nuo pat starto bandžiau paspaust, kad tiesiog eigoje varžybų surasti tą grupę, su kuria bus patogu važiuoti. Mynėsi nuo pat starto visai neblogai. Per didelio sukilimo čia irgi nebuvo. Per 80 km gavosi 250 metrų. Tai tikrai greita trasa. Tai po avarijos savo visą laiką myniau ant MTB, žymiai sunkesnį dviračio, tai atsisėdus vėl ant gravelio, žinau, jaučiasi žymiai lengviau minti. Lengvas dviratukas, skrenda gerai. Ir štai pirmosius 10 km kaip ir vedu. Ir štai kolega, vardo nepasakysiu, nežinau, jeigu žiūri, parašyk komentarą su raudonu dviračiu, jis čia įsiveržia į priekį. Bando šiek tiek pabėgti, na bet pavyksta vis man jį pagauti šiandien. Tai pajutus tą ritmą varžybų, maždaug 5 kilometre, jaučiausi, kad 35-37 km per valandą pradžioje man visai neblogai jaučiausi. Stengiausi tą kilometražą, tą greitį tokį ir išlaikyti. Čia varžybų laimėtojas Rokas Adomaitis aplenkė mus ir, nežinau, keletas vyrukų, kaip skeriai, bando prie jo prilipti. Nenorėjau aš kažkaip to daryti, nes energijos tikrai išeikvoja gan daug, o su Roku važiuoti tai tikrai dar kol kas ne mano lyga. Davai, sėdam. Čia pasivijo kolega iš Dream Team, su kuriuo keliavome į Muflonus Lenkiją, tai linkėjimai tau, jeigu žiūri irgi. Vis atpurta, ne? Ką? Vis atpurta. No. Galvau pasėdėsiu ratą, bet užtamsiu. Ne, nereikia. Jo, tai tas pasėdėjimas ant rato ant labai stipraus sportininko, manau, tikrai ne į naudą. Čia lendam į asfaltinę atkarpą ir važiuojam link Būtingės terminalo. Greita atkarpa, vėl grupelę vedu, buvau pasisukęs už nugaros pažiūrėti, tai tikrai nemenkas kiekis dalyvių už nugaros. Smėlio ruožą tokį pralėkiam, nesmagu. Už nugaros grupelė 23,79 kilo.
Vidutinį greitį šiandien pavyko išlaikyti 33 km per valandą, kas man iš tikrųjų džiaugiuosi, yra tikrai nemažai. Tai štai dar pasistiprinti reikia, kas pusę valandos mityba, vanduo kas kokias 10 minučių su maltodekstrinu. Na ir matysime, ar to užteks. Štai raudonojo dviračio savininkas padeda vėl šoktelį į priekį, truputį paveda, išlendam į žvyro atkarpą ir tuoj šoksim į gan sudėtingą smėlio ir kopų atkarpą. Čia tikslas pasinaudoti visais MTB įgūdžiais ir stengtis nenulipti, neprarasti per daug laiko, nes tikrai nemažai dalyvių mačiau nulipinėję, nešasi dviračius. Mink. Mina. Ai. Tikrai vienas sudėtingiausių ruožų turbūt šiose varžybose. Daug jėgų atimė šiandien čia. Kelią! Aber ich kelią. Manau, visų dalyvių vardu didelis ačiū medijos komandai dirbusiai čia. Tikrai už puikiai įamžintas visas akimirkas. Na, čia priekyje dalyvis tokį stiprų palaikymą gauna, kad net važiuoja nuo trasos. Tenka jam grįžti atgal. Na, štai ką daro puikus palaikymas kartais. CX. Na tikrai, CX varžybų verta atkarpa. Давай, varom. Šiandien kažkokių keitimų padangose nedariau, pasilikau 45 pločio ir priekį ir galą, tai manau visai puikiai tiko šiai trasai. Aišku, teko matyti, kai kas važiuoja su plento padangomis. Tai aišku, gal mano dar įgūdžiai per silpni tam, bet purtė tikrai nemažai daug kur. Kamera nustatyta ant maksimalaus stabilizavimo, bet per visą video pamatysit tikrai daug kartų drebins labai stipriai. Po smėlio atkarpos lyg ir atsikračiau tos grupelės, kurią turėjau nuo pat pradžių, bet neužilgo štai susidaro kita. Dar vienas Dream Team narys priekyje, o priekyje jo štai nenoriu paleisti, važiuoja dalyvis iš Alter Ego komandos, irgi dėja nepažįstu, tai linkėjimai irgi tau, jeigu žiūri. Tiesiai, ne? Palabiškai atsikvėps, kol gaudžiu tave. Daug?
Tai štai čia šaunam tokią stiprią ataką, kad pasivyt galbūt dar stipresnė grupelė, greičiai kosminiai. Ištvermės šitas vyrukas turi, wow. Tai tikrai didelė pagarba tau. Lemba, tiltelio nenufilmavau. Gera vieta. Tai kirtom valstybių sienas iš Latvijos į Lietuvą atgal per tokį siaurą Leisi tiltelį. pro kairę. Ačiū tau. Na ir dabar toliau tęsiam tą ilgąją ataką, kad pasivyt stipresnę grupę. Pasivėjom tokią didesnę grupelę, bet štai toliau bandom veržtis į priekį. Vėl pavarau biškį. Į tokią smėlingesnę miško atkarpą čia įvažiuojam, klampesnis šiek tiek smėlis, statesni tokie posūkiai, bet bandom labai to jau tempo neprarasti. Aišku, kolega iš Alter Ego diktuoja tikrai gerą tempą ir labai yra ką veikti, su juo jau pasilaikyti viršys 40 km. Paskutinis sukeitimas vyksta ir štai varžovas jau virš 50 km per valandą greičiu tolsta. Man jau net atrodo ir kardano nebeužtenka tokiam greičiui. Ir dar priekį matau, kad laukia kalniukai, tai čia ir paskutinį kartą, kada tenka atsisveikinti ir į horizontą palydėti šitą dalyvį. Tai ačiū tau už puikų pasivažinėjimą. Ačiū. Tai prieš tai aplenkta grupelė šalia manęs, važiuojam. Pykstu šiuo momentu labai ant savęs, kad nepasilaikiau, todėl, nežinau, nemažai kilometrų buvau priekyje. Kaip ir krūvių nesidalinau, bet ir net ir nenorėjau kažkaip dalintis, tai nežinau. Bandžiau vesti grupę. Na ir jau po kokių 6-7 kilometrų nusprendžiu šiek tiek atsikvėpti. Krito, aišku, ir tempas. Krito keletą kilometrų per valandą greičio tempas, tai turėjau atleisti, pailsėti. Tai čia šitie kolegos, 3 beje kolegos, kurie tik ir keitėsi. Visi kiti buvę grupėje, nelabai dirbo. Tai teko paplušėti mums. Dalyvių pavyko apsilenkti ir važiuojant su šia grupelė. Na, kadangi startavau
beveik valandą nuo pirmųjų paleistų dalyvių, tai jau matome, saulė po truputį leidžiasi žemyn. Kaip ir pernai, teks varžybas baigti tamsoje. Ir aišku, atsirandant tamsai jau truputį turi budriau stebėti tą kelią, nes ir tos duobės pavojingesnės tampa ir miško atkarpos tampa žymiai pavojingesnės. Greičiais lekiant tamsoj per mišką, tai savotiškas adrenalino šuolis atsiranda organizme. Tai tikrai, kas nesat bandę, nesat atvykę į Velopyką ar neigiamai kažkaip mąstot apie tos gravelius, tai tikrai atvykit šiandien. Važiavo ir užkietėję MTBistai, linkėjimai Lukai tau, kurie išbandė šitą trasą, tai manau, išbandė ir šitą formatą lenktynių, kas yra, manau, labai smagi alternatyva. Op! O čia vos nesibaigė mums ta smagi alternatyva. Pažadino. Gerai, vietoje espreso suveikti. Jo. Na va, kaip rokiruotis prasideda toj grupeliai ir galiniai dalyviai pradeda veržtis į priekį. Čia pradėjau truputėlį strateguoti, šiek tiek atleisti tempą, mestis į grupės galą, kad pasilikti energijos pabaigai. Nusimečiau į galą, pradėsim strateguoti. Nes ne visą grupę dirbo, biškį erzina. 7-5 kilometras blembomis šlungis dešiniai kojai. Sutraukė čia mešlungis dešinę pradžioj koją. Galbūt po avarijos truputį saugau tą kairėje, tai va, dešinė dirba daugiau. Bet iš tikrųjų keli kilometrai praėjo ir sutraukė ir tą pačią kairę. Bandžiau jau viską gerti, kas liko, visus savo preparatus, kad tik padėti, bet štai matot, nebebuvo labai daug jėgų man. Nebėr kojų. Ir likus keliems kilometrams iki finišo mane gelbsti Velo Šiauliai. Vienas jų narys, deja nepažįstu, irgi linkėjimai tau, jeigu žiūri. Stengiasi čia žmogus man padėti, užtraukti mane kuo įmanoma labiau, tai didelis dėkui tau. Iš tikrųjų pailsėjau, kad ir tas kelias akimirkas, kad turėti gerą finišą. Abiejų kojų nevetė. Galėjau, tiek manėjau. Ačiū tau. Nu ką, per skausmą dabar. Davai, varyk. Ja! Paskutinis kilometras per labai akmenuotą ruožą. Purtė maksimaliai, bet reikėjo atiduoti viską, kas liko. Na ir štai, finišas priekį. Iki galo, op. Va, alus tavo šiandien visą.
Smagu, atvariau žmonės dėkoja. Ačiū labai. Pusę kelio vienas kaime. Tai didelis ačiū organizatoriams, dar kartelį ačiū visiems fotografams ir dirbusiai medijai už įamžintas akimirkas. Na, o mes susitinkam kitose startuose neužilgo. Iki.